Labadiena sporto.tv.lt žiūrovai, su jumis sveikinasi Vytautas Klinauskas, nu, taip pat sveikinasi ir Šiaulių miestas bei Lietuvos vivus.lt rankinio lygos rungtynės, kurios netrukus čia prasidės. Šeimininkai Šiaulių sporto mokyklos Dubysa gubernija rankininkai šiandien priima svečius iš Pasvalio ir jų varžovas Pasvalio rankininko klubas. Turėtų būti pakankamai įdomi šį dvikovą dėl kelių priežasčių. Visų pirma, tai yra turnyrinės lentelės kaimynai. Antras dalykas, šiandien ko gero spręsis 7-osios pozicijos Lietuvos rankinio lygoje likimas, na bent jau dauguma kalbintų rankinio atstovų kalbėjo apie tai, kad šiandien ko gero gali ir nusispręstas dalykas. Kaip ten bus, pamatysime be abejo pasibaigus reguliariam sezonui, kol kas iki jo pabaigos lieka 5 turai, skaitant ir šias rungtynes, taigi jos jau prasidėjo ir Pasvalio rankininkai vilki tamsia apranga, jų varžovai šeimininkai šiauliečiai šiandien vilki šviesa, tai yra geltonos spalvos apranga, taip galėsite atskirti abi ekipas. Na ir be abejo, kol rungtynės dar neįsibėgėjo, kol nėra didžiulių aistrų ir greičių, pabandysiu užvelgti turnyrinę lentelę. Šiauliečiai pirmasis įvartis, Nakvosas Mindaugas, na ir iškart pridėkim tai, kad tai yra 100-asis Mindaugo įvartis šių metų pirmenybėse, iki šių rungtynių 99 buvo įmetęs Mindaugas Nakvosas, šiauliečių lyderis, jo pirmas tikslus metimas, šiauliečiai prieki 1-0, na ir kaip minėjau, 100-asis jo tikslus metimas šiemet. Na ir kaip žadėjau, trumpai tą turnyrinę lentelį, taigi kol kas abi ekipos dalinasi 7-8 vietą ir yra surinkusios po 8 taškus, taigi šiandien laimėjusio ekipa išsiverši priekį, netimeskime, jog gali būti ir lygiosios, tai taip pat realus variantas, pratesimų reguliariame sezone nebūna, tad tokiu atveju komandos pasidalintų po vieną tašką, na ir jau galutinė situacija tuomet lemtų, kaipgi joms sektųsi kitos rungtynės. Na, o čempionate pirmauja Klaipėdos Dragūnas, 24 taškai, po jo rikiuojasi Alytaus klubas, Almeidos Tranglasas. Dar greičiausiai būtent su šiais dviem klubais tektų žaisti abiem ekipam, kurias matome šiandien. Tiesiog ekipas, kuris klubas, su kuria ekipa žaidžia. Na ir visą tai, kaip jau minėjau, paaiškės po to, kai baigsis reguliarusis sezonas. Dabargi grįžtame atgal į rungtynės. 1-0 šiauliečių priekį, sužaidus beveik 2 minutės. Dar viena jų ataka, dar vienas metimas. Šį kartą kamuolys jau į vartų plotą nepataiko. O uteniškai, pasvaliečiai bando sureksti labai greitą išpolį. Dėja nepagauna. Kamuolio Petras Očikas, toli priekį jam jis siuntė vartininkas Andrius Žvirblis. Tačiau viskas nebuvo išpilti idealiai. Šiauliečių atskus, geras perdavimas prie 6 metrų linijos ir be jokios abejonės. 7 metrų baudinys skiriamas į svečių Pasvalio rankininko ekipos vartus. Na ir šansas šiauliečiams pelnyti antrąjį įvartį, Aivaras Budrys prie 7 metrų linijos ir puikiai žaidžia vartininkas Andrius Žvirblis, atrėmė pirmąjį šiauliečių metimą nuo 7 metrų žymos. Na ir dar trumpai prisiminkime tą epizodą, tą 7 metrų metimą, skirtas jis už baudą prieš varžovą 6 metrų zoną, dar vienas namus tikslus dalykas, krentantis į akį. Apie ką būtent dabar viršinėku, Pasvalio rankininkai gerokai dažniau būna pašalinami 2 minutėms. Tai reiškia, jog ginasi ekipa tikrai tvirčiau ir, sakykime, taip grubiau nei šiauliečiai. Šiauliečiai, na, sakykime, Lietuvos rankinio matais vieni iš pavyzdingiausių šio klausimo. Pasvaliečiai vieni iš labiausiai savo varžovos grubiai stabdančių žaidėjų. Tad tų nuobaudų šiandien galime išvysti ir daugiau. Čia baudos nėra, greitas svečių išpolis ir ar bus pirmasis jų tikslus metimas. Taip, kamuolys tinkle ir Simas Stankus pabėga nuo varžovų. Puikiai perskaitė šią situaciją besiginantis pasvaliečiai. Na, visų pirma, šiauliečiai tarsi prašė baudos iš teisėjų, šie jos neskyrė. Visi lik ir žiūrėjo, laukė to švilpuko, jo nebuvo, na, tuo metu puikiai to pasinaudoja svečiai, taigi du, atsiprašau, vienas, rezultatas lygus, kasgi čia neteisus. Karolis Gražinis įspėja į rungtynių teisėjai.
Jasikevičių išpolis. Mindaugas Nakvosas, jo geras perdavimas Gabrielį Virbauskui, tačiau šio metimas skrieja šalia. O vartų, dėja, bet įvarčio nėra. Šiauliečiams teks dabar atidirbinėti gynybui. Na ir kol neįsibėgėjau Pasvalio ekipos ataka, trumpam dar priminsiu ir kaip sekėsi ekipams praėjusiame ture. Abi jos tuomet žaidė namuose ir rezultatai buvo šiek tiek skirtingi. Rankininkas Pasvalio klubas pralaimėjo Granitui Gajai Kariui. Rezultatų 21-26 ir ten rezultatyviausi rankininko gretose buvo net 5. Rankininkai pelnė po 3 įvarčius, tai Dobrudėjus Audrius, Ilmaras Valiulis, Eligijus Pavilionis, Eligijus Barnauskas ir Tautvydas Tekutis. Na, šiauliečiai tikriausiai atsimenate tą dvikovą prieš savaitę Šiauliuose, kurią taip pat transliavo Sporto TV. Šiauliečiai 35-30 įveikė Utenos rankininkus ir tuomet siautėjo Mindaugas Nakvosas, pelnės 11 įvarčių. 6 pridėjo Arminas Milaknis, 5 Gabrielius Virbauskas. Taigi taip, sekėsi šioms ekipoms praėjusiame ture. Na, kalbant apie šį turą, visos ekipos savo rungtynę žaidė šiandien. Be šių rungtynių, kurias matome, dar susitinka Utena su Kauno Lūšimi. Taip pat Klaipėdos Dragūnas su rankinio klubu Vilnius. Na, truputį vėliau apie tai ir gesta. Pasvalio ekipos ataka, šiauliečiai, dabar jau greitas jų išpolis ir jis stabdo. Stabdo jį pasvaliečiai, čia bereikalingų emocijų nėra, lyg ir grubi buvo pražanga, tačiau rankininkai susitvardo. Nekimba viens kitam į atlapus ir nekelia bereikalų įtampos. Taigi pabaigiu apie tą turą, kuris vyksta šiandien. Vilniaus Šviesa žaidžia su Varėnos Ūla ir Alytaus Almeida Stronglasas su Kauno Granitu Gaja Kariu. Ir kaip jau minėjo transliacijos pradžioje, tai yra 14-asis. Lietuvos rankinio lygos turas. Na, čia šiauliečiam dar vienas nesėkmingas išpolis turi. Progų šiauliečiai kol kas prastokai su realizacija. Ir tuom naudojas Pasvalio rankininkai. 1-2. Jie yra priekyje, o įvartį pelno Petras Očikas. Nėra jis pats rezultatyviausias žaidėjas pasvaliečių gretose, tačiau reiktų atkreipdėmėsi ir tai, kad konkretaus lyderio vieno pasvaliečių gretose išskirti tikrai negalime. Na, sakykime, taip, rezultatyviausias žaidėjas Arnas Tekutis, 4,5 įvarčio, o visas būrys žaidėjų metančių daugiau nei po 2 įvarčius per rungtynes, tai ir Baranauskas Eligijus, ir Tekutis Tautvydas, ir Pavilionis Eligijus, ir Stankus Simas, ir Mainonis Imantas, taigi niekada negali žinoti, kas blizgės pasvaliečių gretose, iš esmės, kaip ko gero būtų galima laikyti kaip ir pliusą. Na, kitas dalykas, galbūt lemimuose akimirkose reiktų turėti lyderį. O šiauliečių situacija kiek kitokia, akivaizdus lyderis yra Mindaugas Nakvosas, 7,5, netgi šiek tiek daugiau įvarčio per rungtynes vidutiniškai pelno šis rankininkas. Na ir jam neblogai talkina komandos draugai, čia pasvaliečiai dar kartą tiksliai siunčia kamuolį į tinklą ir dar kartą Petras Očkas, taigi pabaigiau mintį apie šiauliečius. Ir ten taip pat reikėtų saugotis Gabrielius Virbauskas, 6,5 įvarčio. Taip pat labai pavingas rankininkas, o čia apie save primena Mindaugas Nakvosas. Dar vienas jo tiklus metimas ir 3-2. Rezultatas toks, sužaidus 8 minutės. Pirmajame kelinėje, na, kol kas neįtin rezultatyvus žaidimas. Nesakyčiau, jog dominuoja gynyba, na, galbūt reiktų labiau sakyti, kad klysta. Rankininkai daugiau nei varžovai priverčia juos tai padaryti. Matėme ir šiauliečių keletą atakų, kurias tikrai nebuvo prastos, tačiau kamuolys vartuose neatsidurdavo. Teniškiai, atsiprašau, pasvaliečiai pelnė 1 įvarčiu daugiau, tačiau taip pat nežiba. Šiauliečių greitas išpolis, šansas metimui, 7 metrų baudinys, be jokios abejonės ir turėtų būti šalinimas 2 minutėmis iš aikštės. Pasvalio rankininkas taip yra Eligijus Pavilionis. Na ir kaip jau minėjau, grubiai žaidžia pasvaliečiai, na tarkime Eligijus šiais metais per 13 turų jau yra šalinamas 11 kartą. Na, statistika, kurios nereiktų pavydėti. O,
Mindaugas Nakvosas stipriu galingu metimu, siunčia kamuolį tinklą ir rezultatas tampa lygus. Ir dar nepamirškime ir to, jog dvi minutės šiauliečiai žais turėdami kiekybinę persvarą, taigi tiek gynybai, tiek puolime bus lengviau. Keitimai Pasvalio ekipoje, galbūt tam tikri taktiniai sumanymai, būtent situacijoms, kai žaidžiama mažumoje, na ir kaip jau minėjau apie tos pašalinimus, pasvaliečiai mažumoje žaidžia tikrai dažnai. Dabargi išvysime analogišką situaciją prie šiauliečių vartų, tikrai bus skirtas 7 metrų baudinys, tačiau nėra skiriama 2 minučių nuobauda. Na, ko gero stikčiu su rungtynių arbitru, nebuvo ši pražanga analogiška tai, kurią matėme prie pasvaliečių vartų. Kol kas tik įspėjamas šiaulietis. Na ir dvikova Petras Očikas prieš Marių Božį. Metimas ir apsigina Marius Božis, šunuolis. Atrėmė Petro Očiko metimą iki šios dienos rungtynių. Petras Očikas iš 13 bandymų 10 kartų sėkmingai metė į vartus nuo 7 metrų žymos. Dabargi ta statistika šiek tiek suprastėja iš 14-10. Šiauliečių atsakas, geras metimas, aukštas šūvis ir Aivaras Budrys. Vėl persvėrė rezultatas savo komandos naudai, 4-3. Na ir matome, jog pasvaliečiai atitraukė vieną į savo žaidėjų, Tekuterną, komandos lyderį, kuris laukia prie vidurio linijos, tačiau nepavyko suregzti derinio, kuris padėtų kažkaip jungti žaidimą šį žaidėją. Jo, kas čia dar 2 minutėms šalinamas iš aikštės Pasvalio rankininkas, na nieko keisto, kaip ir kalbėjau, turėtų šios rungtynės turbūt niekom neišsiskirti iš iki tol matytų. Daug pašalinimų, šį kartą jau Ilmaras Valiulis palieka aikštę, jam tai 7-asis pašalinimas šiemet. Na, visas būrys Pasvalio rankininkų bent 5 kartus minimum buvo pašalinti iš aikštės, na, galima pavardinti, kaip jau minėjo Petras Očikas 8 kartus, Karolis Gražinis 6, Balčiūnas Artūras 10, Tekutis Tautydas 5, Pavilionis Egidijus 10, Tekutis Arnas 8, Valiulis Ilmaras 6, na ir dar pridėkime tos 2 pašalinimus šiandien iš ties daug, tikrai daug pašalinimų. O šiauliečiai naudojasi tą persvarą, kurią jam sutekė varžovai. Tikslus. Armino Milaknio metimas. 2 minutės žaidė mažumoje pasvaliečiai. Lyg ir nebuvo viskas labai blogai, tos 2 minutės baigės, grįžo į vieną žaidėjų aikštę, tuomet ją paliko kitas. Na ir taip žaidžiant visą laiką, turint vieną žaidėją mažiau, ko gero rezultatas tikrai būtų aiškus, reiktų galvoti pasvaliečiams apie šiek tiek galbūt geresnė ir tinkamesnė gynyba tam, kad nereiktų po to grubiai prasižengti prieš savo varžovus, šiuo stabdant. Nu, galbūt kartais tiesiog ir įvertinti situaciją. Galbūt būna tokių epizodų, kuomet ir neverta jau prasižengti. Pasvaliečių atsakas. Kaip jau minėjau, jie mažumoje. Metimas, apsigina šiauliečiai, net neprireikė vartininko pastangų, čia greitas šiauliečių išpolis, gražiai vaikšto kamuolys ir Arminas Milaknis. Dar vienas tikslus jo metimas, na belieka tik paploti šiauliečiams už atakos išpildymą, greiti perdavimai, žmonių pritraukimas prie savęs, vos tik tai randamas laisvės komandos draugas iškart jam siunčiamas kamuolys ir tokios situacijos tikras pasimėgavimas puolantiems žaidėjams. Vienas prieš vartus išvestas Arminas Milaknis atsiduria tiesiai prieš jų centrą, tad geresnės progos turbūt ir nesugalvosi. Na, pasvaliečiams vis dar reikia žaisti mažumoje ir, sakykime, taip užstrigo jų palamoja mašina, prisiminkime 3-1, jie buvo priekyje. Dabar jau 6-3 šiauliečiai, sakykime, taip perėmė, gerokai perėmė iniciatyvą, 5-0, jų laimėta atkarpa ir turės galimybę šiauliečiai tą rezultatą dar labiau pagerinti, jiems lieka kamuolys. 13 minučių jau sužaista. Nes, sakykime, taip apčiopiama, tikrai apčiopiama šiauliečių persvarą. Prisiminkime ir tai, kaip jau minėjau, kad tai yra kaimynų turnyrinė lentelė dvikova, taigi
rankininkų pajėgumas turėtų būti panašus. Dar viena graži šiauliečio ataka ir turėtų būti skirtas dar vienas 7 metrų baudinys be vejonės. Ore kabėjo Arminas Milaknis virš 6 metrų zonos, kuomet varžovas struktelėjo jį už rankos. Na, čia nuobūdų tikrai neišvysime. Tačiau 7 metrų baudinys skiriamas. Mindaugas Nakvosas, jo šuvis ir vėl tikslus Mindaugas Nakvosas. Neužsikerta šis žaidėjas mesdamas nuo 7 metrų linijos. Prisiminkime pirmąjį šiauliečių metimą, kuomet metimą atliko, jeigu neklystų, Aivaras Budrys. Tuomet jo metimas nebuvo tikslus, ir po to šią pareigą perėmės Mindaugas Nakvosas, tris kartus sėkmingai atakavo nuo 7 metrų ribos, ir be abejo ir toliau tai darys, kol jam tai seksis. Na, dabar jau šiauliečių pražanga, viena iš nedaugelio jų baudų. Pasvaliečiai kairiajame krašte, per vieną baudą. Na, pradeda ir šiauliečiai jau aktyviau spausti savo varžovus. Tiesa, pasvaliečiai yra įspėjami dėl pasyvaus žaidimo. Reikia atlikti metimą į vartus, kitaip kamuolys bus prarastas. Praranda jį štai tokiu būdu netikslimės dami į vartus pasvaliečiai, o šiauliečiai, na, vėl 3-4 sekundės, kiek, 5 maksimum ir į vartus skrėja į Pasvalio rankininkų vartus ir ko gero tai ir yra priežastis, dėl ko pasvaliečių treneris prašo minutės per traukėlės. Grįžtame po minutės per traukėlės, na, tiksliau grįžtame į jos pabaigą, 8-3. Šiauliečiai yra priekyje, sužaidus 15 minučių pirmame kelnyje, nu ir kas krinta į akis, pirmiausiai be abejo prisiminkime grubų pasvaliečių žaidimą ir tikrai nemažai 7 metrų baudinių jų vartus, kurių daugumą šiauliečiai realizavo, tad lengvi įvarčiai, kurias pelno šiauliečiai. Na ir tas rezultatyvumas Pasvalio ekipos taip pat krinta į akis, per pusę kelnio pelnyti 3 įvarčius, na būkime realistai, vadinkime daiktus tikrais vardais, tikrai mažai, bet kokiu atveju tai yra mažai. Tikėkime, jog Pasvalio ekipos puolimas pasitaisys ir sugebės jie atkurti intrigą šiose rungtynėse. Kol kas 8-3, kaip minėjo, 5 įvarčiai šiauliečiai priekyje, puiki jų pradžia, puiki pirmoji kėlinio dalis. Na, pasvaliečiams reikia galvoti, kaip sukurti puikią pirmojo kėlinio pabaiga, galbūt treneris davė tinkamus nurodymus per šią mintės pertraukėlę, kuri tik baigėsi. Ir galbūt pasikeis šiek tiek ir pasvaliečių žaidimas ir deriniai, čia šansas jiems, bauda. Krenta akis tikriausiai daugumą ir tai, kad pasvaliečiai retai prasibrauna prie 6 metrų linijos. Matėme keletą greitų išpolių, nu čia tarkime taip kita kategorija atakų, tačiau pozicinėse atakose susirasti laisvų komandos draugų prie 6 metrų linijos jiems sekasi labai sunkiai, kirtimų taip pat nematyti. O šiauliečiai tarsi ir demonstruoja, kaip reikia tai daryti. Puikiai mato vienas kitą, Egidijus Dambrauskas, jo tikslus metimas. 9-3. Neskuba pasvaliečiai, na, sakykime taip, kol kas nėra prasmės dar skubė, dar visas antrasis kelnys prieškis, dar ir pirmajame nemažai laiko. Tiesiog reikia atrasti savo žaidimą, štai tokį galbūt. Ir pirmasis įvarčius po ilgoko laiko tarpo. Eligijus Baranauskas sėkmingai atsidengia prie 6 metrų linijos ir iš karto matome rezultatą, lengvas jų įvartis. Tarsi primėgdė savo varžovus svečiai. 9-4. Jie vis dar atsilieka ir dabar turi gintis nuo šiauliečių išpolio. Mindaugas Nakvosas su Aivaru Budriu. Nakvosas, jo metimas, na, pasižymi labai galingų metimų Mindaugas Nakvosas ir tuom naudojasi, nebūtina jam mesti kamuolį nuo 6 metrų linijos, ar 7 gali jis jį išveisti tikrai ir iš toliau.
sprokstamoji jėga, na pavadinkime taip, užsimoja, kamuolys lekia tikrai greitai, vartininkas turi reaguoti žaibiškai, o kartais netgi ir instinktyviai. Tam, kad sugebėtų atremti tokį metimą, jeigu jis skrieja į vartus. O čia jau pasvaliečiai prasižengia polime. Dar viena jų klaida, Mindaugas Nakvasas, pagauna jį varžovai. Sustabdo greitą šiauliečių išpolį. Ir tenka pradėti dar vieną savo pozicinę ataką šeimininkams. Mindaugas Nakvasas, dešinį kraštą Tomui Klungevičiui, atgal į centrą, tada kamuolys keliauja jau į kairį kraštą, na ir... Tolimus metimas, apsigina. Pasvaliečiai ir vienas iš šiauliečių ant grindų galbūt derėtų sustabdyti laiką, taip ir yra Tomas Klungevičius. Na, panašau, jog viskas gerai jam ir juda šis rankininkas, lyg ir galės tęsti rungtynes. Valiečių išpolis, dešinėje kamuolys, dabar keliauja į vidurį ir nepraranda jie kamuolio, perdavimas į kraštą, ne visai tikslu, tenka vėl ieškoti kelių prie varžovų vartų, čia jo bauda. Na, naudingas toks žaidimas šiauliečiams, bet kokiu atveju laikas tiksi ir anksčiau ar vėliau pasvaliečiai bus įspėti. Dėl pasyvaus žaidimo. Ir net neprireikė šio įspėjimo. Dviese šiauliečiai prieš vieną varžovų vartininką galėjo išbėgti, vis tik tai buvo patikėta užbaigti ataką Egidijui Dambrauskui ir šis savo šansą išnaudoja puikiai 11-4. Kalbėjome apie intrigą, kalbėjome apie tai, kad tai yra kaimynai turnyrinė lentelėje. Dabargi, bent jau sužaidus 20 minučių, į tai darosi neįtin panašu. Na, jei prisimintume pirmąsias šių ekipų rungtynės dar praėjusiais metais, tuomet išvykoje laimėjo šiauliečiai. Ar vis tik tai būsiu sumelavęs, laimėjo tuomet rankininkas 25-22 ir Simas Tankus pelnė 6, Arnas Tikutis 6, Eligijus Pavilionis 4 įvarčių, šiauliečių gretose geriausiai žaidė Mindaugas Nakvasas ir Gabrielius Virbauskas pelnė po 7. Na, juda, atrodo, pradėjo aktyviau žaisti pasvaliečiai, daugiau judėse, daugiau kamuolio judėjimo, perdavimai greitesni. Ir metimas apsigina šiauliečiai, tiesa, neįtin sėkmingai ir tuom pasinaudoja pasvaliečiai. Eligijus Baranauskas vietoje ir laiko atsiduria šis rankininkas, griebė nuo vartininko, nuo šiauliečių vartininko atšokusi kamuolį ir sėkmingai kartoja savo ekipos ataką, 11-5, 20 minučių sužaista pirmajame kelnyje. Na ir taip medėmėsi tai, kuomet baigėsi tie nuolatiniai pašalinimai iš aikštės, be abejo kalbu apie pasvaliečius. Rezultatas stabilizavosi. Tad sakykime taip, žaidžiant visų pajėgumu, pasvaliečiai ko gero yra lygus varžovai šiauliečiams. Tačiau šiuose rungtynėse, vien šiuose jau 3 kartus buvo šalinami jų rankininkai iš aikštės. Ir būtent tais epizodai šiauliečiai ir atitrūko. Geras perdavimas prie linijos, tačiau nesupranta šio veiksmo pasvaliečiai. Nesusikalba tarpusavy komandos draugai, čia jau šiauliečių atsakas. Turėtų būti fiksuojamas kamuolio varimo pažeidimas, taip ir yra. Klysta Arminas Milaknis. Pasvaliečiai vėl greitai juda kamuolys, vėl daug judesio. Ir vėl šauniai kamuolį meta į vartus. Pasvaliečiai.
Eligijus Baranauskas, dar vienas jo šūvis, na ir faktiškai iš identiško taško, kokį ir matėme prieš tai, iš dešinio atakos krašto, sunkus, tikrai sunkus buvo šis metimas, na, didelis. Didelio pasirinkimo rankininkas neturėjo, atakavo iš pačio krašto. Bet atakavo sėkmingai ir 11-6. Šiauliečiams ko gero reiktų prisiminti, kaip pelnyti įvartį, jau senokai nematėme jų tikslių metimų. Ir dar kartą klysta šiauliečiai, greitas svečių išpolis. Čia turėtų būti fiksuojama bauda, taip. Protinga ir taktinė Mindaugo Nakvaso bauda, stabdanti greitą pasvaliečių išpolį. Dar pasvaliečiams teks dar kartą reiksti savo pozicinę ataką, tačiau prisiminkime, kad pastarasis kelias atakas jie su šia užduotim susitvarkė puikiai ir buvo pelnyti įvarčiai. Čia puikiai ginasi jau šiauliečiai, blokuoja varžovo metimą, o po to nuo vartininko kamuolys palieka aikštę, tad atiteko šiauliečiams, tačiau viskas labai greitai keičiasi ir gudrus, labai gudrus Karolis Gražinis. Pasogdina šiauliečių vartininką, praskrenda pats pro jį ir tuomet metimas į tuščius vartus ir rezultatas po truputį tirpsta, kągi mes greičiausiai, na bent jau tie, kurie yra, kurie mėgsta rankinį ir kurie šiandien neturi savo mėgstamos palaikymos ekipos, ko gero tikrai yra už tai, kad būtų intriga 11-7. Aš taip pat prisipažinsiu, kad tikrai mielai pažiūrėčiau intriguojančią rungtynių pabaigą. O Mindaugas Nakvasas primena apie save, dar vienas jo galingas šūvis. Nutolina jis vėl šiauliečius, 12-7. Buvo atsidengęs dešinėje vienas iš pasvaliečių rankininkų, pasirinktas toks sprendimas ir tikrai neprastas. Netikėtas Arno Tekučio metimas ir kamuolys vėl tinkle, na, galima turbūt būtų konstatuoti. Pasvaliečiai panašu, jog rado kelią prie šiauliečių vartų ir sugeba įveikti jų gynybą. Tad jei pavyktų Pasvalio rankininkams užsikabinti už tai šio epizodo, viskas būtų tikrai neblogai, tačiau ties šiais mano žodžiais viskas tampa pakankamai blogai. Iš aikštės 2 minutėms šalinamas Artūras Balčiūnas. Negana to, šiauliečiai dar pridėjo ir įvartį. Taigi viskas, kas buvo įmanoma blogo ir nutiko šios atakos metu pasvaliečiams, jie vėl mažumoje. Na ir dar šiauliečiai sugebėjo pelnyti įvartį, 13-8 ir lieka 5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. O dabar jau 7 metrų baudinys į šiauliečių vartus, neįtin užtikrintai gynėsi šiame epizode Artūras Trupas. Šansas pasvaliečiams ir prie 7 metrų žymos stoja Tautvydas Tekutis, jo dvikova su Mariumi Božiu. Gazdina vartininką Tautvydas Tekutis ir taip pasiteisina tikslus. Jo metimas 13-9. Dar šiauliečiai dabar jau ieškos silpnų vietų, silpnosios grandies pasvaliečių gynyboje, nes jų yra vienu mažiau. O pasvaliečiai ne tik, kad apsigina, tačiau ir surės greitą ataką, tačiau čia neįtikėtinai gerai žaidžia Marius Božis. Atrėmė šį pavojingą metimą, šiauliečių atskas taip pat labai greitas, tik jo pabaiga visiškai kita, kamuolys tinkle, Gydžius Dambrauskas. Jo, tikslus metimas. Turėjo, tikrai gerą progą turėjo pasvaliečiai, būtų pelnį įvartį, būtų sumažinę atsilikimą iki 3, dabargi tenka pripažinti 5 taškų. Šiauliečių pranašumą. Čia vėl sėkmingai atsako pasvaliečiai Andrius Dobrodėjus. Audrius Dobrodėjus, atsiprašau, pelno įvartį.
14-10 ir džiugina atsigavęs Pasvalio rankininkų polimas. Prisiminkime per pirmasias 15 minučių buvo pelnę viso labo 3 įvarčius. Nu, tuomet per 10 minučių įmetė net 7, kasgi čia? Skiriamas 7 metrų baudinys. Neteisus. Eligijus Pavilionis. Dar Mindaugas Nakvosas, etatinis 7 metrų atlikėjas Šiaulių gretose. Jo metimas, na, net nebejoju, užsimos ir iš karto mes, be jokių gazdinimų, taip ir yra, ir vėl tikslus. Mindaugas Nakvosas turi savo atlikimo stilių šis rankininkas. Su dideliu užsimojimu, be jokių gazdinimų, su didelė jėga kamuolys skrieja dažniausiai į varto tinklą. Neišimtis buvo ir šis 7 metrų baudinys. Ir atsako, vėl sėkmingai atsako į varžovų išpuolį pasvaliečiai, taigi belieka laukti, galbūt pateks ir šiauliečiai į duobę, galbūt tada pasvaliečiai sugebės dar labiau prie jų priartėti. Nu, galbūt to ar nebus. Galbūt vėl išvys mėlynį pašalinimų jų gretose. Galbūt tai bus puikiai proga šiauliečiams vėl nutolti. Tolimas metimas ir vėl kasgi kitas, jei ne Mindaugas Nakvosas. Jei neklystų jau šeštasis ar septintasis jo įvartį šiandien, taigi tikrai geras jo pirmasis kelinys. Neturi priešnodžių prieš šį varžovą. Be abejo, galima teikti, jog jis nemažai įvarčių pelnė nuo 7 metrų žymos, tačiau nemažai jis jau pridėjo ir iš žaidimo ir tai puikiai parodo šio rankininko meistriškumą. Čia turėtų būti bauda, taip ir yra. Na, gal kiek pavėlavo arbitrai su šiuo švilpuku. Tačiau bet kokiu atveju kamuolys lieka rankininkų, Pasvalio rankininko kontrolėje. Dar viena bauda. Ir lieka minutė 45 sekundės iki kėlinio pabaigos. Dar viena bauda. Kol kas nusprendė būtent taip stabdyti pasvaliečių išpolius šiauliečiai. Reikėtų pagalvoti apie greitesnį atakos tęsinį Šiaulių pasvaliečiam, o čia turėtų būti dar ir pašalinimas. Taip, pirmasis pašalinimas šiauliečių gretose Arminas Milaknis iki kėlinio pabaigos. Paliks šiauliečius mažumoje, na ir dar šiek tiek antrajame šiauliečių žais mažumoje ir pasvaliečiai pelno įvartį 16-12. Dar puikus šansas kabintis iš šias rungtynės, jei pavyktų apsiginti, suregsti sėkmingą išpolį. Tuomet nuotaikos prieš antrąjį kėlinį nebūtų jau tokios ir prastos. Dabargi 4 įvarčiai skiria ekipas. Turėtų būti skirta bauda polime, taip ir yra, taigi šansas Pasvalio rankininkams šiek tiek mažiau nei minutę lieka. Įvartis jiems tikrai reikalingas. Visas dešinys kraštas buvo laisvas, tačiau neprireikė to. Eligijui Pavilioniui jo metimas ir 16-13. Krizė šiauliečių žaidime, pusę minutės lieka iki kėlinio pabaigos, tad manau, tą visą laiką jie pasistengs ir sudeginti, kad pasvaliečiai nespėtų sureikšti savos atakos. Per tą laiką tikrai nebus jam užfiksuotas pasyvus žaidimas, per mažai tiesiog fiziškai laiko tam, kad būtų fiksuojamas šis taisyklių pažeidimas. Puikus perdavimas, tačiau klysta šiauliečiai ir 12 sekundžių. Pasvalio rankininkams už tokius dalykus galima gauti ir nuobaudą. Rungtynių arbitrai kol kas nebaudžia Mindaugo Nakvoso, bet kokiu atveju Pasvalio rankininkai pelno savo įvartį besibaigiant pirmajam kėliniui. Ir kągi, visai įdomu, 16-14 po pusės valandos žaidimo. Ir tikėkime, kad antrasis kėlinys mums padovanos tokia pat įdomia kova tarp šių dviejų ekipų, tad 10 minučių pertrauka. Grįžtame į Šiaulius, čia netrukus antrasis kėlinys tarp Dubysos gubernijos ir
Pasvalio rankininko, be abejo, kalbu apie vivus.lt Lietuvos rankinio lygą. 14-asis turas. Na ir po pirmojo kėlinio 16-14 priekyje šeimininkai Šiaulių rankininkai. Tačiau tas rezultatas tikrai nespindi to, ką matėme. Pirmajame kėlinyje nebuvo jis jau toks lygus, bent jau pirmoji jo dalis, kuomet išsiveržė į priekį šiauliečiai, na tiesiog dominavo. Turėjo vienu metu, jeigu neklys, net ir 7 įvarčių persvarą, tačiau pasvaliečiai po truputį ir tą persvarą sumažino iki 2 įvarčių. Na ir tai turėtų mums garantuoti įdomu. Antrąjį kėlinį, na ir dar apie tą pirmąjį kėlinį, jeigu taip jau trumpai rezimuojant tas priežastis, dėl kogi taip sviravo tas rezultatas, kuomet pasvaliečiai grubiai prasižengdavo, kuomet būdavo šalinami 2 minutėms iš aikštės, šiauliečiai tą persvarą po truputį ir susikrovė. Tuomet tie pašalinimai iš aikštės baigėsi, tada jau pasvaliečiai atrodė geriau, taigi išvados ir logika labai paprasta. Pasvaliečiams reikia stengtis daryti kuo mažiau klaidų gynyboje, kuo mažiau suteikti gerų progų šiauliečiams, tam, kad po to nebūtų svarbu juos stabdyti, nereikėtų grubiai prasiženginėti ir nereikėtų prieš save išvystų teisėjų gestų, kurie šalina 2 minutėms. Tikriausiai apie tai daugiausiai ir kalbėjo pertraukos metu pasvaliečiai, o dabar pasyvus žaidimas fiksuojamas šiauliečiams, jiems reikia atakuoti, jie to nepadaro. Puiki Pasvalio rankininkų pradžia, antrajame kėlinyje, priverčia klysti šiauliečius. Ir šansas pasvaliečiams po labai ilgo laiko tarpo. Sumažinti atsilikimą iki minimumo. Geras perdavimas, metimas. Ir kamuolys tinkle 16-15. Ir pasvaliečiai turėtų būti dabar užsivedę, turėtų psichologiškai jausis gerokai tvirčiau šeimininkus. Ir minėjau pirmojo kėlinio metu, jog tai yra mūšis dėl 7-osios vietos abi ekipos. Šiuo metu turi po 8 taškus ir dalinasi 7-8 pozicijas, tad jei kažkur ekipa šiandien iškovos pergalę, tuomet ji išsiverš. Į priekį čia šiauliečiai atsako tiksliu metimu Mindaugas Nakvasas, o dabar jau retas atvejis įspėjimas Pasvalio vartininkui Andriui Žvirbliui. Ne taip, reikia paduoti kamuolius komandos draugams. Tuomet pelnomi įvarčiai. O dabar jau neteisus pasvaliečiai klysta, jie puldami. Apsigina šiauliečiai 17-15. Jie vis dar priekyje 2 įvarčių persvarą. O dabar ta pati klaida, kurią jau atlieka Šiaulių rankininkai, puikiai ginasi. Petras Očikas užstoja kelią varžovui prie vartų, šis jį atsitrenkė, na ir be abejo tai yra bauda. Negalimas toks veiksmas rankinyje, reikia ieškoti kitų kelių ir būdų patekti prie varžovų vartų. Pasvaliečių išpolis, nėra baudos, leidžiasi ant žemės Petras Očikas, žvilgia ir dar teisėja. Tenka Petrui skubėti atgal į gynybą, nes jo ekipa žaidžia mažumoje ir tuom naudojasi šiauliečiai. Arminas Milaknis, protingas ir gudrus jo metimas. Na ir pasvaliečiams kol kas nepavyksta dar labiau priartėti prie šiauliečių. Puiki buvo jų pirmojo kėlinio pabaiga. Neblogai prasidėjo ir antras kėlinys, kuomet pavyko apsiginti nuo šiauliečių išpolio, tačiau nepavyksta persverti žaidimo eigos savo naudai. Šiauliečių atsakas ir Mindaugas Nakvasas meta, nusakykime taip, vertinant situaciją, gerokai virš vartų. Vos ne dievo į langus pagal tai, ką matėme, tačiau
Gero reikti iš ko kitų priežasčių, galbūt įslydo kamuolys Mindaugui Nakvasui. Pasvaliečių greitas atsakymas taip pat nesėkmingas, o šiauliečiams šis chaosas atneša daugiau naudos, tikslus metimas Gabrielis Virbauskas. Na, kokia minutė, pusantros tikrai greitai vyko žaidimas, pakankamai padrikai, daug perdavimų, daug metimų. Daug bandymų pelnyti įvarčius ir atrodo štai dabar ta situacija stabilizuojas. Po šiauliečių įvarčio vėl išvysime pozicinę ataką. Devyniolika-penkiolika, dabar jau šiauliečiai gali jausti šiek tiek ramiau. Metimas ir kamuolys tinkle, vėl Petras Očikas. Imas iniciatyvos pastaruoju metu šis Pasvalio rankininko žaidėjas. Penkios su pusė minutės jau sužaistas antrajame kelnyje, na ir kol kas šis mės situacija niekom nepasikeitė. Vienu įvarčiu savo persvarą per tą prabėgusį laiką padidino šiauliečiai, dabar šansas ją padidinti dar labiau ir tuo vėl naudojasi šiauliečiai, Arminas Milaknis. Matome tam tikrą derinį nusteikę daryti Pasvalio rankininkai. Vienas iš jų žaidėjų lieka prie 6 metrų linijos. Na ir žiūrėkime, kom pasibaigs ši Pasvalio ekipos ataka. Kol kas šansų net atlikti metimą į vartus nėra. Rungtynių teisėjai gali pradėti fiksuoti pasyvų žaidimą. Taip ir yra, reikia pasvaliečiams atakuoti. Čia turėtų būti baudinys, taip. Na, kvailoka, ko gero šiauliečių bauda nereikėjo, galbūt jau taip inirtingai čia trukdyti varžovui. Neitin patogiai į tą 6 metrų zoną įsiveržė pasvalietis, Petras Očikas. Vargu, ar būtų buvo labai patogu mesti į vartus. Dabargi visai kitokia situacija, metimas nuo 7 metrų ribos netikslus ir dar kartą nepataiko vartus Tautvydas Tekutis. Atšoko jam kamuolys, dar viena puikia proga, na, po to jau pritrūko sėkmės. Jei pirmajame epizode galime paploti Mariui Božiui, tai antrajame, ko gero, Tautvydas Tekutis turėtų kaltinti tik fortūną. Pataiko kamuolys į vartų konstrukciją ir į juos nepatenka. Mindaugas Nakvasas, jo metimas, čia bauda. Na, laikas bėga antrajame kelinyje ir kol kas jis bėga šiauliečių naudai, kurie pelno dar vieną įvartį. Na ir vėl Arminas Milaknis, vėl tas pats dešinysis kraštas, vėl kamuolys atsidūrė ten ir vėl Armino Milaknis sėkmingas metimas. Berods trečia taka iš eilės baigėsi sėkmingai šiauliečiams, būtent tokiu būdu. Na ir šiauliečiai po to metimo, sėkmingo Armino Milaknio metimo, taip po truputį ir vėl įgauna ženklę ir saugę. 5 įvarčių persvarą. Vėl geresnė jų kėlinio pradžia. O čia vėl šypsosi fortūna šiauliečiams. Antra ataka iš eilės, šansas dar kartą pelnyti įvartį ir vėl tom naudojasi šiauliečiai Gabrielius Virbauskas, dabar jau į jo sąskaitą įrašomas tikslus metimas. Ir jau plius 6, vėl ramiau šiauliečiams. Na, neįtin atsargiai perdavinė kamuolį pasvaliečiai, tačiau galiausiai vis tik tai lieka jis jiems. Toliau galės kontroliuoti jie žaidimą. Perdavimas prie 6 metrų linijos. Netiksliai ir greitas šiauliečių išpolis Mindaugas Nakvasas. Kamuolys į vartus nepataiko.
Gera buvo proga, galbūt ir neideali. O pasvaliečiai jau atsako įvarčių. Eligijus Baranauskas. Na, prisiminkime tą Mindaugo Nakvaso ataką. Sunkiai pagavo į kamuolį, buvo judesi, reikėjo šokti, mes daug visko greitai, tai reikia daryti, susikoordinuoti. Lyg ir spėjo tą viską padaryti. Mindaugas Nakvasas, tačiau į vartų plotą pataikyti nepavyko. Čia bus 7 metrų baudinys, be jokios abejonės pergudravo savo varžovus, kurie gynėsi. Gabrielius Virbauskas atsidūrė virš 6 metrų zonos, na ir po to net sunku pasakyti, kuriam iš varžovų buvo užfiksuota ta pražanga. Faktas, kad ji buvo. Ir Mindaugas Nakvasas vėl jo metimas, vėl didelis užsimojimas ir šį kartą jau plojimai Andriui Žvirbliui. Šį kartą Mindaugas Nakvasas neįveikė jo. Iki tol sėkmingai savo metimus atlikdavo Mindaugas, šį kartą teks pasitenkinti pabandymu. Kamuolys tinkle neatsiduria. Ta bauda. Dešiniajame krašte pasvaliečiai, tačiau ilgai ten neužsibūna. Čia pažįstos taisyklės, dabar jau šiliečių išpulis, na, kalbant apie Pasvalio ekipos atakas, galbūt kas krenta akis, tos atakos kraštais, na, bent jau man sudaro toks įspūdis, kad daromas tik iš bėdos, jeigu gaunasi, na, galbūt ten kažkas atsidengia, tad net atliekami ten perdaimai, lyg ir tada vyksta į tą pusę veiksmas, tačiau viską bandama daryti per vidurį, na, bent jau daug maž. Toje zonoje. O kraštai nėra stipriai išnaudojami ir šiauliečiai besigindami tuom naudojasi yra šiek tiek susispaudę ties aikštės viduriu, toje vietoje, kur dažniausiai ir būna. Pasvaliečiai tuo metu šiauliečių atakos, prisiminkime, kad ir Armino Milaknio tą ne vieną tiklų metimą iš krašto, verčia pasvaliečius prisiminti ir tai, kad yra aikštės kraštai, o čia dar vienas pašalinimas. Pasvalio rankininkų gretose, na, nieko keisto, tikrai viena iš grubiausių ekipų Lietuvoje. 22-17, sužaidus 12 minučių antrajame kelnyje, na, ir jie šias 2 minutės šiauliečiai išnaudos. Sėkmingai, tuomet šių rungtynių baigtis gali pasidaryti pakankamai aiškina, bent jau stipriai gali priartėti prie pergalės šiauliečiai. Vėl grubokai žaidžia Pasvalio rankininkai. Metimas ir vėl kamuolys tinkle. Šiauliečiai savo kiekybinę persvarą išnaudoja. Benas Butkus. Ne, vis tik tai būčiau suklydęs. Aivaras Budrys, jis pelno įvartį. Šiauliečiai nutolsta 23-17. Na ir pasvaliečiai vis dar mažumoje. Na, dar gerą minutę jiems tikrai teks būti mažamoje, nebent išvysime pašalinimą šiauliečių gretose, tačiau šiandien berods vieną vienintelį kartą buvo pašalintas šiauliečių rankininkas. Pakankamai gerai ginasi šiauliečiai. Neatsiduria tokia situacijose, kuomet reiktų grubiai prasižengti prieš varžovus, stabdant jų išpolius. O dabar dar vienas puikus šansas jiems, Benas Butkus prieš Andrius Žvirblį ir kamuolys tinkle. 24-17, šiauliečiai tolsta. Pasvalio rankininkams reikia itin sėkmingos atkarpos, norint grįžti žaidimą šiandien. Na, kad jie tai moka padaryti, puikiai žino ir patys šiauliečiai, prisiminus pirmąją šių ekipų dvikovą. Vienu metu šiauliečiai pirmavo 22-20, tačiau tas rungtynės pralaimė 25-22, tai yra paskutinė atkarpa. Pasvalio rankininkai laimėjo 5-0, taigi, sakykime taip, tarpusavio dvikovas šiauliečiams, bent jau prisiminus apie pabaigas, neturėtų kelt gerų emocijų, tad nenori jie to apylygą rezultato besibaigiant varžybams.
Nori viską išspręsti iki tol. Dar vienas šansas jiems ir dar vienas tikslus metimas. Gabrielius Virbauskas. Kaip viskas paprasta, kuomet greitai įžaidžiamas kamuolys, kuomet aikštės žaidėjai žino, kad reikia bėgti į priekį, žino, jog reikia atsidengti ir laukia perdavimų iš savo vartininko, juos gauna, pelno įvarčius ir tai verčia prašyti minutės per trukėlės kitos ekipos trenerį. Transliacija pristato Vibus LT. Patogi paskola. Grįžtame po reklaminės pauzės. 25-17 sporto mokykla Dubysa gubernija. Kalba apie šiauliečius priekyje, o Pasvalio rankininkas gerokai užbuksavo šiame kelinyje. Na, iš esmės identiška situacija turbūt pirmajam. Prisiminkime ten taip pat per pusę kelnio. Pasvaliečiai pelnė viso labo 3 įvarčius. Jeigu neklystų, po pirmojo kelnio buvo 16-14, tad situacija tikrai yra analogiška. Vėl prabėgo beveik pusę antrojo kelnio, vėl tik 3 įvarčiai. Na ir vargu, ar čia būtų galima kaltinti kažką labiau nei save. Šiauliečiai ginasi, taip, jie ginasi ir ginasi pakankamai neblogai, tačiau rankinis ne tas sportas, kuomet kai komanda ginasi itin gerai, kad neįmanoma pelnyti įvarčių, vis tiek reikia rasti tų spragų, rasti galimybę pelnyti įvarčius. Pasvaliečiams kelinių pradžios, pirmosios jų pusės šiandien yra itin nesėkmingos. Ir pažįsta kamuolio varimo taisyklė, prašo baudos iš teisėjų šiauliečiai, aš ko gero palaikyčiau. Šį prašymą trukdė įsižaist kamuolį Karolis Gražinis, vis tik tai arbitru švilpukas tylėjo. Rankinėje to negalima daryti jokiais būdais. Švilpukas yra švilpukas, reikia dėti kamuolį ant žemės ir grįžti į gynybą. Už bet kokius bandymus trukdyti pradėti žaidimą varžovams, galima susilaukti griežtų nuobaudų. Čia šiauliečių bandymas, baudos taip pat nėra. Ir labai greitas išpuolis, pakankamai kurioziška situacija. Iš tikrųjų būtų Petras Očkas kitai palietęs kamuolį. Šis netgi galėjo skrėti ir į vartus. Tačiau viskas baigės taip, kad greita Pasvalio rankininko taka baigėsi vos tik prasidėjus, kamuolys lekia už galinės linijos nuo jų rankininko. Tad dar vienas šansas šiauliečiams. Pusė kėlinio jau sužaista ir kol kas rami. Turėtų būti jų psichologija ir nusiteikimas didelė jų persvara. O čia grubi pražanga gauna į veidą šiaulietis ir net neturėtų ginčytis Eligijus Pavilionis. Na, tiesiog pradžiai reikia galvoti, ką tu darai. Gal tai ir nebuvo pats stipriausias smūgis varžovui, kur yra atlikęs šis rankininkas, tačiau pataikiusi veidą be jokios abejonės. Varžovas praranda ir orientaciją, ir tai yra grubus žaidimas, už tai Eligijus Pavilionis 2 minutėms pasėdės. Ir pailsės, pagalvos apie tai, ką padarė, na ir tos 2 minutės turbūt yra puikų šansą šiauliečiam pabaigti viską šiose rungtynėse. Jau dabar jie turi 8 įvarčių persvarą, na ir sakykime mano supratimu, mano įžvalgomis pagal tai, ką matome šiandien, jau dabar šiauliečius reikėtų pradėti sveikinti su pergale. Tačiau nedarykime to anksčiau laiko, 26-17, dar vienu įvarčiu jie padidina savo persvarą. Pasvaliečiai atsiduria nepavydėtinė situacija, na, ramus jie gali būti tik dėl vieno dalyko, pelno įvartį atsako jie tiksliu metimu. Ramus pasvaliečiai gali būti tik dėl vieno dalyko, jie, jeigu šiandien pralaimėjo, tai labai tikėtina liks 8, turės 8 taškus, o 9 pozicija esanti Utenos rankinio klubas Utena, nuo jų atsilieka 5 taškais, nes turi tik 3. Šiandien uteniškai žaidžia su outsiderių Lušimą, be abejo, jie ten gali laimėti, na, modeliuokime, jeigu jie ten laimi, lieka 3 taškų persvara, tačiau vis tiek tai yra pakankamai didelė persvara.
Uteniškiams reikės laimėti ne kartą arba žaisti lygiosiamis, norint pasivyti pasvaliečius, tad labiau tikėtina, jog pasvaliečiai ir liktų. Aštuntąją poziciją pasibaigęs reguliariam sezonui. Tad tuom jie save gali guosti, kad kol kas bent jau jie atkrintamasis varžybas patekti tikrai turėtų. Na ir greitas žaidimas, daug metimų, bandymų, padrika viskas, laikas tiksi, rezultatas nesikeičia. Nei viena ekipa nesugebėjo išnaudoti savo greitos atakos, kad paverstų ją įvarčiu. Stiprus šūvis, na netgi vienu metu pasirodė, jog išsigando šio metimo Marius Božis, Šiaulių vartininkas, stipriai išveitė kamuolį vartus Silmaras Valiulis. Tačiau Marius Božis vis tik tai galiausiai jį atrėmė. Na, šūvis buvo tikrai galingas. Puikus perdavimas prie linijos ir toks metimas, na net nebejoja, jei kamuolys nebūtų atsidūręs vartuose, būtų buvęs skirtas 7 metrų baudinys, buvo pasiruošęs teisėjas švilpti šią baudą, tačiau leido žaisti iki galo, persvaros leido išnaudoti šiauliečiams tą turimą persvarą, tai kad jie kontroliavo kamuolį ir tą šiauliečiai išnaudoja, 27-18, lieka 11 minučių iki kėlinio pabaigos. Čia Ilmaras Valiulis, netikslus jo šūvis, tačiau klysta, kaip vaikiškai klysta, neapsižiūrėjo prie savo įvartų šiauliečiai, perima kamuolį Petras Očikas. Na štai, ką duoda patirtis, galima ir lengvoju būdu apsiginti, pavadinkime šią situaciją taip, šiek tiek pasukti galvą, šiek tiek pasistengti užsimant poziciją ir perimtas kamuolys ir dar vienas šansas Pasvalio rankininkams. Stringa kol kas pasvaliečiai. Čia turėtų būti pašalinimas, taip ir yra. Dabar jau Benas Butkus sės ant nubaustųjų solelio. Petras Očiukas lieka gulėti ant 6 metrų zonoje, tačiau panašu, kad viskas bus gerai. Be jokios abejonės, tai yra 7 metrų baudinys, šitas jokių abejonių nekelia, o tas 2 minučių pašalinimas, nu ko gero, daugumai taip pat neturėtų kelti abejonių. Visiškai sutinku su teisėjų sprendimu. Nu, dabar pasvaliečių šūvis ir puikus Marius Božis. Na, kai nesiseka, tai nesiseka, ko gero taip reikėtų įvardinti. Situacija, kurie atsidūrė pasvaliečiai, turi jie tų progų, na, būkime tvirbūna, tikrai neblogų tų šansų, tačiau galbūt psichologija, gal kiti dalykai, tačiau pelnyti įvarčių jiems šiandien patingai nesiseka, šiauliečiai tai daro kur kas geriau, bet to jie ir žaidžia dabar. Turėdami vienu žaidėjų mažiau, tad lyg ir turėtų būti aktyvesni. Pasvaliečiai lyg ir turėtų stengtis kuo greičiau priversti šiauliečius mesti į vartus ir tuomet reiksi savasis atakas. O čia puikus gynybos pavyzdys, aikštės gynėjai apsigina nuo metimo į vartus, net neprireikia vartininko pagalbos. Perdamas prie 6 metrų linijos, bauda. Turi pasvaliečių vieną žaidėją persvarą, ar ją išnaudos. Kol kas gerai, juda gynyba iš šiauliečių, spės suskeisti pozicijomis. Štai dabar skylė ties viduriu ir Karolis Gražinis atsidengia. Laiku gauna perdavimą ir mažina atsilikimą. 27-19, lieka šiek tiek mažiau nei 9 minutės iki kėlinio pabaigos. Na, kaip minėjau, pratesimo šiandien tikrai nebus, bet kokiu atveju, net jeigu ir itin blizgėtų ir pradėtų siautyt Pasvalio rankininkai, jei baigtųsi iš jos rankinės lygiosiamis, tuomet ekipas pasidalintų po tašką, dabargi viskas daug panašiau į tai, jog 2 taškus gaus šiauliečiai. Čia geras perdavimas į kraštą ir puikus metimas. Nu, apie ką aš kalbėjau, prieš kokias 5-6 minutės,
Kodėlgi nepabandžius daugiau reksti atakų kraštais, kalbu be abejo apie Pasvalio rankininkus, kad ir šiuo atveju lygis Pavilionis. Gavo gerą perdavimą ir netgi nereikėjo būti visiškai krašte, buvo galima šiek tiek ir arčiau vidurio pasistumti, atliekant metimą. Šiauliečiai kol kas dešiniajame krašte. Perspėja juos rungtynių teisėjai apie pasyvų žaidimą, apsigina pasvaliečiai, 27-20, na, jeigu ne dabar, tai ko gero jau niekada ir nebesigaus. Pasivyčių liečių reikia bandyti, reikia Pasvalio rankininkams mažinti tą atsilikimą, na, jeigu pavyktų dviem trim įvarčiais sumažinti skirtumą, tuomet prisidėtų ir psichologiniai dalykai. Ir čia nėra įvarčio. Tačiau ir perdavimas į priekį nėra tikslus. Toks metimas. Nu, belieka tik paplotę lygiai Pavilionį, ko gero gėdos nepadarytų ir pasaulinio lygio apžvalgose toks šūvis. Labai galingas, iš labai toli berods 10 kokių metrų nebuvo. Arti 9 metrų linijos. Eligijus Pavilionis, na, ko gero išlyjo visas emocijas šiuo šūviu. Jei tokį įvartį iki papelnytų esant lygiam rezultatui, tuomet tikrai užvestų visą ekipą. Šiauliečiai išpalis laukia dešinėje. Arminas Milaknis akivaizdžiai buvo... Galima nuspėti tokią atakos tęsinį, tačiau jam atlikti metimą į vartus varžovai neleidžia. Galbūt dabar, taip, apsigina pasvaliečiai, dar vienas išpalis, greitai juda į priekį. Pasvaliečiai Petras Očikas ir gaila, tačiau jo metimas netikslus, o būtų tikrai įdomiau. Stebėčias rungtynes, jei būtų pataikęs į vartus Petras Očikas, tikrai gaila, na, be abejo, kalbu vardų visų tų, kurie... Nepalaiko šiauliečio arba nepalaiko nei vienos ekipos ir labiau nori intrigo šiandien. Nu, šiauliečiai tarsi nujausdami, jog lyg ir susėmė pasvaliečiai, lyg ir rungtyniavo geriau, pradeda po truputį tempti laiką. Na, vėlgi tai yra taktika ir mano galva, jeigu ji garantuoja pergalę, yra visiškai teisinga. Kasgi čia, ar 7 metrų baudinys panašu į tai. Eligijus Pavilionis trukdė savo varžovui kovoti dėl kamuolio, trukdė šiam jau iššokusiam į 6 metrų zoną atlikti metimą. Ir Aivaras Budrys uždirba šį 7 metrų metimą, kurį pasistengs atlikti Gabrielius Virbauskas. Ir labai gražu, labai įdomu. Nervai pas žaidėja geležiniai, o čia antras kartas, kuomet ne taip kamuolį žaidė Andrius Žvirblis ir jis jau buvo įspėtas, kad taip daryti negalima. Tad daugiau įspėjimų šiandien jis nebegaus. Raudona kortelė rodoma šiam rankininkui. Palieka į savo ekipą mažumoje. Gero, tai yra baltos vėliavos iškėlimas, kalbant apie šias rungtynes. Spyris tikrai buvo neblogas, galima pajukauti, kad Andriui Žvirbliui gal ir vertėtų persiorientuoti ir į salės futbolo galbūt. Na, principas panašus, stovi vartose, tik tai už kamuolio spardymą negauni įspėjimų. Galbūt būtų galima pabandyti ir ten sėkmę. Šiauliečiams lieka 4 minutės, net nebejoju, šiandien jie pergalė iš kovos ir tuomet po tų 4 minučių mes ir sveikinsime juos būtent su tuo. Aivaras Budrys, dar vienas tikslus jo metimas, na ir netrukus, manau, pasipils į aikštę ir atsarginiai šiauliečių žaidėjai, tai yra tuos tie žaidėjai, kuriuos mes matome rečiau, tie, kurie gal šiandien iš vis dar nežaidė.
rungtynių baigtis bus pakankamai aikštė. Na, galbūt vienintelis dalykas, kas dar būtų aktualu šiauliečiams, tai laimėti daugiau nei trim įvarčiais. Ir tai būtų svarbu dėl tarpusavio pergalių santykių, jeigu prireiktų jį skaičiuoti, na, jeigu būtų tokia situacija, modeliuokime, kad surinka abi ekipos vienodai taškų, kriterijai visi vienodi, tuomet pasižiūrėtų, kaip tarpusavio žaidė šios ekipos ir tai nuspręstų, kuri ekipa užmokštesnė pozicija, taigi pirmas rungtynės trimis įvarčiais laimėjo pasvaliečiai. Šiauliečiams būtų gerai šiandien laimėti bent keturiais įvarčiais, šiuo metu persvara yra 8. Iki kėlinio pabaigos 3 minutės. Na, teoriškai tikrai galima tos 4 įvarčius žaisti. Čia bauda turėtų būti skiriama ir taip ir yra. Nepatenkintas Arnas Tekutis. Na, aš sutikčiau su jo, galbūt galima ir anksčiau švilpti tokius dalykus. Pasvaliečių išpolis. Bandė Petras Očkas užklupti nepasiruoštus varžovus. To padaryti nepavyksta, dabar bus skirta bauda. Taip, elementari persvaros taisyklė. Buvo bauda. Šiauliečiai toliau turėjo kamuolį, tad rungtynių laiko. Ir žaidimo teisėjai nestabdė. Šiauliečiai gan greitą kamuolį prarado ir jis vėl jiems grąžinamas. Dvi minutės iki kėlinio pabaigos. Bauda ir dar dviem minutėm pašalinamas šaikštės Pasvalio rankininkas, šį kartą jau Petras Očikas. Na ir kągi turime, vis tik tai jau grįžo po praeito pašalinimo vienas iš pasvaliečių aikštė, taigi tik vienu žaidėjai daugiau turės šiauliečiai. O čia neteisus buvo Benas Butkus, bauda fiksuojama jam. Pasvaliečių atsakas. Čia bauda. Na, nebereikėtų rankininkams reikšti kažkokių emocijų. Matėme, šioks toks nesutarimas buvo tarp abiejų rankininkų. Matytame, tame pasidėkome be fiksuotą baudą. Viskas šiuose rungtynėse jau aišku. Nieko. Rankininkai jau nebepakeis, vienintelis dalykas, kurio dar nežinome, tai yra galutinis rezultatas, kuris bet kokiu atveju bus šiauliečių naudai. 29-21 šiuo metu jis yra ir lieka viena minutė. Tolimas metimas, pasvaliečiai kamuolį šveičia virš vartų. Dar turbūt viena iš paskutiniųjų atakų šiandien šiauliečiams, galbūt net jį ir paskutinė. Ir galbūt dar šiek tiek laiko liks ir pasvaliečiams. Pasirodo aikštėje ir Rokas Danavičius. Kaip jau minėjau, vienas iš rankininkų, kuris rečiau pasirodo aikštėje, kalbant apie šiauliečius. Taip pat ir Tautvydas Damašauskas taip pat čia. Leidžia treneris pasireikšti ir kitiems rankininkams. Na, ir lieka 20 sekundžių. Pasvaliečiams. Tas įvartis, jeigu jie ir pelnys, jau nieko ypatingai nepakeis. 29-22, 10 sekundžių, šiauliečiai niekur neskuba, viskas šiandien jiems jau yra aišku. Lieka 3, 2, 1 ir viskas. Šios rungtynės baigės, kągi sveikiname šiauliečius su pergalė, sveikiname su tuo, jog jie įsitvirtina 7 pozicijoje, aplenkia savo šiandienos varžovus. Na ir ši pergalė, kaip jau minėjau, gali būti lemiama, sprendžiant 7 ir 8 vietos nugalėtojus po reguliaraus sezono. Kągi, dėkui jums uždėmesi, ačiū jums, sako Vytautas Klinauskas ir sporto tv.lt ir iki kitų kartų.